ko reikia, kad būtum laimingas? Kokia yra laimės esmė? Šiaip labai ypatinga ir nelengva tema, labai yra daug apie tai prisakyta ir prirašyta, bet mažai kas atsako iš tą klausimą tiksliai. Mano žiniom, jeigu patyrinėti, sakykim, senovės baltų, senovės indų ir artimų rytų mokymus apie laimę, tai tiesiogiai kalbant, laimė tai yra žmogaus energijos, vidinės energijos laisvas, stiprus tikėjimas. Kitaip sakant, tai yra žmogus, kuris pilnas energijos. Kaip kinai sako, verdančiam katile nėra šaltos vietos, jis yra pilnas gyvybinės jėgos. Ir šita būsena, jinai yra padaroma, receptas yra gerai žinomas. Tai yra, kad žmoguje turi būti pilnatvė ir dvasinė, ir materialinė, ir žemiška, ir dangiška pusiausvyra, tam tikra balansas tarp žemiškų ir dangiškų dalykų. Dar kitais žodžiais, tarp kairės ir dešinės, tarp kairio ir dešinio pusrutulio, šitie pusrutuliai turi būti pusiausvyra. Vienas yra atsakingas labiau už materialius reikalus žmoguje, kitas labiau už dvasinius reikalus. Vienas labiau atsakingas yra už polisį, kitas labiau atsakingas už aktyvumą, judėjimą ir darbą. Tai jeigu šitie du pusrutuliai iš tos pusės žmogaus yra darnoj, harmonijoje, pusiausvyroje, žmogaus viduje cirkuliuoja pilna gyvybinė jėga, pilna gyvybinė energija ir jis jaučiasi laimingas. Jeigu stebėti tai tiesiogiai žmogaus nervų sistemos ir pusrutulių veiklos prasme, tai joginiai mokymai rodo, kad tai galima patikrinti, kaip veikia šnervės žmogaus, kairė ir dešinė šnervės. Jeigu viena šnervė yra užsikimšus, o kita atvira, žmogus jaučiasi nelabai gerai, arba netgi jisai jaučiasi sergantis, jėgos trūksta, energijos trūksta jam. Nesvarbu, kuri iš jų, viena ar kita, jeigu nedirba, žmogus jaučiasi blogai. Atkreipkite dėmesį, kad kai žmogus jaučiasi gerai ir labai gerai, jo šnervės veikia beveik lygiagrečiai ir yra aktyvios. Tai rodo, kad ir materialiai, ir dvasinė pusė yra pusiausvyroje. Nu, čia taip aš sakau labai supaprastintai. Ir dar vienas svarbus momentas, kad, kaip sako artimų rytų mokymai, tas receptas nėra visai paprastas, dvasinė pusė turi valdyti materialę. Dvasinė turi būti tam tikrą prasme aktyvesnė ir stipresnė už materialę. Tai nereiškia, kad materialiai turi būti silpna, bet dvasinė turi šiek tiek dominuoti. Arba kitai žodžiais kalbant, jie turi būti virš materialių dalykų. Materialių dalykų turi būti sočiai, bet dvasinių turi būti šiek tiek daugiau. Tada žmogus yra geram pojūtyje ir laimės pojūtyje ir atvirkščiai, jeigu jam trūksta materialių dalykų, jeigu vienos iš tų pusių trūksta, pavyzdžiui, jisai perteklių turi dvasinį, o trūkumo materialų, jisai jausios blogai. Jeigu jis turi pilnatvę ir perteklių materialų ir atvirkščiai ir nedateklių dvasinį, jis irgi jausios blogai. Bet ir šalia to, dar kartą pakartuoti kitais žodžiais, dvasia turi valdyti kūną, ne atvirkščiai, ne kūnas dvasia. Tai toks yra man žinomas laimės